Tai buvo antikvarų daina, Ernesto žodžiai ir muzika. Antroji daina – Kantrybė, Alfonso Maldonio žodžiai, muzika grupės Antikvarai. Jaunystė juokas, kantilena, merginos sukas rateliu. O aš po kojam po velėną, guliu klausausi ir tyliu. O aš po kojam po velėną, guliu klausausi ir tyliu. Ragauja priešai mano vyną, draugai kvatojas iš eilių. Rūstis net šonkaulius gaivinam, guliu užsėstas ir tyliu. Rūstis net šonkaulius gaivinam, guliu užsėstas ir tyliu. Kad taip karštai mylėta Nastė, su vyru sėdas tarp gėlių. Pro žolės norėčiau jiems įkasti, guliu užsėstas ir tyliu. Pro žolės norėčiau jiems įkasti, guliu užsėstas ir tyliu. Jojam! Ir todėl siūlau dar vieną trumputį jų kūrinį, vadinasi Vaikinas ir mergina, taip? Apie vaikiną ir merginą. Esu aš jauna, guvi mergina, bet dar nepažinau jokio bičio. Esu gan graži, bet bėga visi, nekadrina vis dar dumtyčia. Vienai mum baugu, viena aš mezgu ir mintį pinu apie draugą. Pabes, kada jis į mano duris, toks fainas ir dailiai nuaugęs. Thank you.
buvo šaunus ir geras sunus ir 22 man bus tuojau. Mažai aš geriu, romaną kuriu, laisvalaikiu magą konstruoju. Bet taip nuobodu, jei būtų medu, gal būtų tas viskas kitoniškai. Ji būtų graži, o aš dievaži, mylėčiau ją bent jau platoniškai. Rotušėje užkadrino jis tą merginą, kalbėjo ilgai, lyg fronto draugai, vėliau dar nuėjo į kiną. Po kino jis ją tamsiaje beje, tiesiog lyg namų palydėjo. Nuo tos valandos tarp jojo ir jos draugystė didi prasidėjo. Ačiū ansambliui. Ačiū ansambliui. Dabar yra mūsų bičiulių, žiūrovų, kurie norėtų, galėtų pasakyti keletą žodžių. Ir aš noriu paprašyti prie mikrofono mokslo daktarą, Lietuvos nacionalinio UNESCO komisijos pirmininką Romą Pakalinį. Prašom prie šito mikrofono. Labas vakaras, mėly televizijos žiūrovai. Labas vakaras, ponė Nijolė. Labas vakaras, visi kolegos, kurie važinėja po mūsų miestelius. Aš buvo daug jaunesnis, kai pradėjau žiūrėti mūsų miestelius. Dar net ir tada, kai laidos nebuvo. Bet aš ir dabar esu įsitikinęs, kad ten vyksta tikresnis Lietuvos gyvenimas. Būtent ten, o ne ten, kur daugiausia rodoma mūsų televizijose visose. Susėda rinktiniai vyrai ir rinktinės moterys ir šneka apie tai, kaip šiandien yra sunku, kaip rytoj bus dar blogiau. Miesteliuose žmonės yra truputį kitokie. Jie nėra rinkti, jie vienas kitą pažįsta iki ketvirtos kartos į praeitį. Ten, tie, kurie nėra atėjūnai, ir jie žino, kaip čia ir buvo pasakyta, kad iš to kaimo pačios neimk ir pasako, kodėl. Mes vis vat, į šitą, į tuos Vilniui veikiančias institucijas vis renkam ir kartais atrodo, kad vis nepataikom ir nepataikom. Tai, bet ponė Nijolė su savo bendradarbiais yra aptikusi tikrus dalykus. O tikri dalykai tai negali būti banalus. Ir iš tikrųjų tos istorijos, kurios pasakojamos mūsų miestelių seriale ilgame, iš tikrųjų yra tikri išgyventi dalykai.
Dabar yra tas laikas, kai kas sako, kad iš tikrųjų jau formuojasi vietos bendruomenės. Tai aš manau, kad daugelis šitų laidų herojų yra tie žmonės, apie kuriuos gali formuotis tos vietos bendruomenės. Kodėl? Todėl, kad tai žmonės su patirtimi, tai žmonės su pažiūromis, tai žmonės, kurie yra tikri. Ir vėl rinkdamis mes kartais apsirinkam, o ten negali būti netikras. Tai čia yra privalumas. Jeigu Nijolė su visa komanda dirbtų, sakysim, įrodytų Vokietijos miestelius, tai būtų truputį kitokia laida ir kai ko būtų ten daugiau, ko pas mus dar mažoka. Vokiečiai tuoj pat pradėtų kalbėti apie darnų vystymąsi. Sakytų, nu čia kasgi dabar per mūsų žiūrovas, sakytų, kas čia dabar per dalykas. Labai paprastas, sueina vietos žmonės, sueina vietos valdžios žmonės ir sako, va dabar mūsų miestelėje svarbiausios problemos būtų šitos. Va jeigu mes jas sutarėm, kad reikia išspręsti, tada ieškom pinigų, ieškom paramos ir darom. Va atsiranda tas veikimas kartu. Jeigu norit tradiciškai, tai ir būtų tas tų pačių papročių tąsa. Ta tąsa, kuri buvo anksčiau, ar tai vėlinės, ar tai na, kitoki dalykai, kur visi dalyvaudavo. Tai aš manau, kad nežiūrint to, kad šiandien jau buvo pasakyta, na, tokių ir gana liūdnesnių dalykų, kad miestelė nyksta, mažėja, bet kadangi kaimas iš tikrųjų jau yra, galima sakyti, sunaikintas, tai miestelė yra tas šaltinis, kuris gali dar atsigauti ir dar duoti šviesių žmonių Lietuvai, tokių žmonių, kurių iš tikrųjų reikia Lietuvai. Tai šiandien mano kalba bus iš dviejų dalių, kadangi aš žinau, kad dar ateisiu vieną kartą, bet jau tada nekalbėsiu, tada ateisiu tik su gėlėmis ir su kolegė viena. Ačiū labai jums, linkiu sėkmės. Ačiū ponui Pakalniui, dabar pakviesiu prie mikrofono dailės muziejaus direktorių, menotyrininką Romualdą Budrį. Tai gerbiama ir mėla Nijolė, malonios ponės ir ponai, šiandien tokia puikia auditorija. Aš jaučiu, kad čia mūsų miestelių labai nemažai didvyrių yra turbūt dalyvių laidų, nes auditorija tokia. Norėčiau šiek tiek pakeisti gaidą. Nijolė čia taip kalbėjo šiek tiek pesimistiškai. Žinot, sako, numelioravo, kaimas unyko. O klausykit, melioracijos metu, kai pasigavo miesteliai, kaip jie išaugo, kur jeigu ne į miestelius, jie artimiausias kėlėsi mūsų gyventojai. Aš esu liudininkas prieš 50, prieš 70 metų, nu ne prieš 70, prieš 60, miestelius, vidurio Lietuvos miestelius, mažyčius bažnytkaimis, kurie dabar puikus, gražus, išbujoja miestelį su labai gražia, šviese visuomenė, vietinė. Taigi netaip jaučia ir tragedija, kad truputį pamelioravo. Antras dalykas, nu, kažkodėl neįrašė tūkstantmečio programą.
Ir ačiū Dievui. Tūkstantmečio programa pasibaigė ir būtų laida pasibaigusi, jūsų būsų serialas būtų nutrūkęs. O dabar įsivaizduokit, kaip niekur nieko, toliau bus tęsiamas. Ir tai yra nepaprastai puiku, ir ko čia liūdėti. Trečias dalykas, vis dėlto kaip gerai, kad, žinot, nuo 160 laidų tai labai daug. Čia yra didelis kūrybinis darbas, bet dar apie 1000 laukia. Ar ne puiku? Gyvenimas tęsiasi, laidos tęsiasi, mes žiūrėsim. Tai su kuo norėčiau pasveikyti, palinkėti jūsų grupiai, nuostabiai jūsų kūrybiniam kolektyvui ir jums stiprybės, sveikatos ir kūrybinės išminties. To ir linkiu. Na, etnologą Libertą Klimką turbūt ir pristatinėti nereikia. Jį arba bent jau jo balsą pažįsta visa Lietuva. Prašom. Gerbėmėjai, aš norėčiau prisistatyti kaip kraštotrininkas, kuris taip pat kiekvieną vasarą vaikšto po tos mūsų mielus miestelius. Ir turiu didelį atgaivą sielai, peną savo mokslinio darbo tesiniams. Iš tikrųjų, būti miesteliuose yra tikrai didelis džiaugsmas ir beje puikiausios atostogos. Taigi, galvoju, 20 metų, tai neįtikėtina sėkmė mūsų didžiųjų permainų laikais, kada visos vertybės perkainuojamos. Ir štai šita laida išlieka. Šito gražių vaizdingų žodžių, sakytumėm, pabuvusi laida jau, subrendusi, taip, bet neužsibuvusi. Taip, tas skaičius miestelių, kuriuos reikia lankytis, kuriuos reikia parodyti visai Lietuvai, taip, didžiulis, jis ir lieka. Lieka ir štai, manyčiau, aš pats turiu taip pat savo vaikystės miestelį. Ir jis man iškyla per sapną. Vienas ar kitas epizodas, o ir skausmingas, ir šiurpus, taip kaip šiandien ponas Albinas mums pasakojo. Ir tokių istorijų teko matyti ir girdėti, ir klausyti. Ir iš tikrųjų, apie miestelius kalbant, aš ir antrinčiau ponui Romui, ten žmonių gyvenimas yra tikras, tikresnis. Dideliuose miestuose mes kurdami politiką, tautos politinę istoriją turbūt mes kartais apsimetam, arba labai svarbiais valstybininkais, kartais genialiais menininkais, išmintingais profesoriais. Miestelė nieko neapsimesi. Koks esi, toks esi. Ir tai tave visi mato, visi pažįsta. Sakoma, kad reikėtų dabar jau ir Lietuvos istorikams atsigręžti kasdienio gyvenimo istoriją. Tai pasaulyje yra dabar labai stipri tokia istorijos tyrimų kryptis. Ir mes esam taip pat kai ką pradėję čia daryti kasdienio gyvenimo istorijoje. Kaip ir pono Albino šiandien papasakotų istorijai, reflektuojama visa mūsų tautos ir valstybės istorija. Ir štai vat miesteliai, kurių polėdų būdavo bažnyčia ir mokykla, ir daugybė sukdavosi įvykių apie ją. Faktiškai visai ir istorija būdavo. Kaimas mažai turi istorijos. Na, susirinkdavo bandininkai, pastatydavo kryžkeliai. Tiek tos ir istorijos. O viskas darydavosi miestelį. Kitas ir Magdeburgo teises gaudavo, ir prekymečius, ir turgus. Čia matai kūrėsi, čia matininkai, čia įvairiausių įvykių. Viskas ateidavo per miestelius. Ir aš čia būčiau turbūt optimistas, manau, kad tas miestelių gyvenimas nenuėjo visiškai į praeitį. Įgauna kartais naujų spalvų. Jūsų paminėti žasliai, ten bendruomenę kūrė mano buvę studentai.
Mano paties dukra į Antazavės bendruomenę įsijungė gyvendama ir dirbdama visai netoli nuo jos, tik toli nuo Vilniaus. Taigi čia yra šviesių turbūt prošvaiščių. Ir aš manau, kad miestelių gyvenimas neišsemtas įgaus naujas spalvas, įgaus naują kvėpavimą. Tokia. Ir tik norėčiau laidai palinkėti dar daug, daug tos kūrybinės sėkmės. Ir kad mūsų istorikai, mūsų menotyrininkai gerą talką jums atneštų. Geriausia sėkmės. Atėjo laikas muzikai. Nepriklausomoje Lietuvoje labai mėgstama buvo ne tik tai liaudės muzika, bet ir miestelių miestų saloninė muzika. Leiskite pristatyti ansamblį Apinys. Kedena plaukus pavasario vėjas, išbalęs veidą širdį tuštumą. Nemyliu nieko išskyrus tik vieną, nemyliu nieko išskyrus tave. Negeresnis buvai už kitus tu ir negrožiu buvai man brangus, bet avyje kažkas tai slypėjo, ko atras pas kitus negaliu, bet avyje kažkas tai slypėjo, ko atras pas kitus negaliu. Gal pamiršiu aš tavą į veidą, bet akių ir sielos niekada. Ir to žvilgsnio jausmingo nekalto, kraujuota širdyje žaizda, ir to žvilgsnio jausmingo nekalto, liks kraujuota širdyje žaizda. Tavo mėlynos žaviosios akys persekiojo mane ir sapne, nelaiminga pasaulį mergaitė, kuri kartą mylėjo tave, nelaiminga pasaulį mergaitė, kuri kartą mylėjo. Pabučiavo šešėliai, juodas vakaras žengia laukais, prie ramūnės priklūsto vilėlis, apie meilę ir laimę dainuos, prie ramūnės priklūsto vilėlis,
Dainą jau manęs vienumoje nesupras, net jaus nepaguos. Tik dainą jau manęs vienumoje nesupras, net jaus nepaguos. Aš ilgiuosi tavęs, mylimasis, ir tavųjų žydriųjų akių. Vakarais vis guliu ramunėlę, ar mane tebe myli dar tu? Vakarais vis guliu ramunėlę, ar mane tebe myli dar tu? Glaudžias tulpė prie žemės rasotos, greit naktis tveikiniuose paskęs. Paskubėk, prie klevų tavęs lauksiu, kol žvaigždė paskutinė užges. Paskubėk, prie klevų tavęs lauksiu, kol žvaigždė paskutinė užges. Prisimenu tave ir liūdna daros, išeiti noris ir nebesugrįžt. Mergit, sakyk, kuo tau buvau negeras, kad tu mane taip greitai pamiršai. Mergit, sakyk, kuo tau buvau negeras, kad tu mane taip greitai pamiršai. Tenai toli ramiam sodo kampelį tu atėjai, brangioji, pas mane. Skaisti graži, kai žydinti gėlelė, tarsi žvaigždutė šviesi danguje. Skaisti graži, kaip žydinti gėlelė, tarsi žvaigždutė šviesi danguje. Mum pro šakas linksmai mėnulis švietė, jungė širdis paskendusias džiaugsme, girdėjau mes.